mūsų velykos. Iš visko, kas vyksta mūsų viduje ir aplink mus, šventoji dvasia rašo meilės istoriją, išgelbėjimo istoriją. Didžiausias atgamtinis įvykis išgelbėjimo istorijoje yra velykos. Izraelitams reiškia išėjimą iš Egipto nelaisvės, tampant laisva tauta ir iškilminga sandora pašvesta Dievui. Jėzus Kristus pradeda naujas velykas ir naują sandorą. Tai buvo prieš velykų šventės. Jėzus, žinodamas, jog atėjo valanda, jam iš šio pasaulio keliauti pas tėvą ir mylėdamas savosius pasaulyje. Per velykas Jėzus neiškeliauja iš šio pasaulio, kad įeitų į kitą. Pasilieka šiame daug pilnesnių buvimų, nors ir nematomas. Perėjo iš matomų formų į besikeičiančių šio pasaulio kategorijų, į nekintamą Dievo karalystės tikrovę, kur viskas yra tobula. Jėzus žengė šį žingsnį per amžinąją dvasę, kurį jis skatino atiduoti save Dievui kaip auką už mus visus ir su mumis visais. Ar tu ten buvai? Visi ten buvome. Visi Jėzaus istorijos gyvenimo etapai yra dabartyje, juk jis įžengė į amžinybę, kur nėra praeities, nei ateities, vien tik nuolatinis dabar. Mums velykos reiškia išeiti, išeiti iš ego vergovės, kad įeitume į šlovingą Dievo vaikų laisvę. Klausydamiesi ego balso, išmokome būti tuo, kas nesame. Laiko tėkmėje mūsų protas pagamino mūsų pačių paveikslą, ir mes įsitikiname, kad tuo ir esame. Tačiau iš tikrųjų šis paveikslas tai yra gryna fantazija, praeinantis sapnas, kurį turime galvoje, ypač tada, kai sakome labai išraiškingai aš. Jėzus mus kviečia ir šventoji dvasia mus moko gyventi žemėje. Velykas kiekvieną gyvenimo dieną. Jėzus mus sako, atsižadėk savęs. Mus kviečia nebegyventi su mūsų netikroju paveikslu. Kaip kūriniai, galime save apibrėžti tik per santykį su kūrėju. Mus įtikino, jog esame atskirti nuo Dievo. Tai yra gimtoji klaida arba gimtoji nuodėmė, iš kurios kyla visos kitos klaidos ir nuodėmės. Būdami atskirti, mes suprantame, kad galime įskaudinti Dievą, jausis kaltais ir būti pilni baimių dėl grėsančio pragaro. Ego sukurti santykiai iš tikrųjų nėra jokie santykiai, tai atskirimo formos. Taip mums atsitinka bendraujant su kitais žmonėmis. Netgi su pačiais artimiausiais mes išgyvenome atskirimą. Jau laikas pradėti gyventi rimtai velykų paslaptį. Ego negalime užkasti, nes jis nėra tikras. Tačiau galime išeiti iš jo įtakos ir įeiti su Kristumi į Dievo paslaptį. Čia yra vieta, kur galėsime atrasti savo tikrąją tapatybę, mylimų Dievo vaikų tapatybę. O jei esame vaikai, tai ir įpėdiniai. Mes Dievo įpėdiniai ir Kristaus bendrapiliečiai, bei bendra įpėdiniai. Jeigu su juo kenčiamės, kad su juo būtumėm pagerbti. Sakome, jog Dievas mus sukūrė. Taip yra, kol žiūrime iš savo kranto, kol keliaujame žemiškų keliu. Visada išlieka prieš ir po to. Tačiau Dievo pasaulyje neegzistuoja praeitis. Dievas mus kuria dabar. Jame mes gyvename, judame ir esame. Dievas mus padarė savo prigimties dalininkais. Kadangi Dievo prigimtis yra visiškai paprasta ir nedaloma, esame viena su Dievu,
neatskiriami nuo mūsų tėvo. Kalbame apie nuostabų šventą santykį, Dievo išminties ir begalinės meilės vaisių. Kad iš esmės gyventume velykinę paslaptį, reikalingas nuolatinis ir tiesioginis santykis su šventąja dvasia. Ji nesipriešina ego, juk jis neegzistuoja. Tačiau labai švelniai ir tvirtai mums padeda išeiti iš mūsų asmeninių klaidų. Taip išlaisvindama iš ego apgaulės. Viena iš labai bendrų klaidų – naudoti savo protą kaip tiesos matą. Čia glūdi begalinių ginčių, nesutarimų, rietenų, skausmų bei skilimų priežastis. Jėzus pažadėjo, kad tiesos dvasia jūs ves į tiesos pilnatvę. Tiesos pilnatvė yra nepalyginti didesnė nei mūsų galvelė. Dvasia mus išveda iš dalinės tiesos, kad įeitume į visišką tiesą, išveda iš proto įtakos, kad įeitume į sąmonės karalystę. Užduotis nėra paprasta mąstytojams, veteranams, nes mes labai užprogramuoti nuo tikrosios evangelijos labai nutolusią ideologiją, kurią esame įsisavinę. Šventas Kryžiaus Jonas sako, kad galėtum pažinti viską, nenorėk nieko pažinti, nė to turbučio. Kad galėtum žinoti, ko nežinai, turi įeiti per nieko nežinojimą. Kelias vedantis į visko pasiekimą yra vadinamas niekur nesustoti. Kelias vedantis į pilną tiesą, neprisirišti prie jokios dalinės tiesos. Mokinys apibrėžiamas kaip kokio nors mokslo sekėjas. Jeigu mes esame Kristaus mokiniai, esame jo mokslo sekėjai. Išmokti reiškia pakeisti. Pasikeitimai yra žingsniai į priekį. Mūsų kelionėje link Dievo. Tiesa yra visada nauja. Grožis amžinas. Išgyventi Velykas tai atsižadėti mūsų senojo pas mentaliteto. Išeiti iš mūsų tiesų, kad dvasia galėtų įspausti mums į Kristaus protą. Apaštalas Paulius pilna dėkingumo vien nuo minties, kaip dvasia ištrynė iš jo proto visus išmoktos teologijos mokslo turtus geriausioje jo laikų mokykloje. Tą pranašumą aš dėl Kristaus palaikiau nuostoliu. O taip, aš iš tikrųjų visą laiko nuostoliu, palyginti su Kristaus Jėzaus mano viešpaties pažinimo didybę. Dėl jo aš ryžausi visko netekti ir viską palaikiau sąšlovomis. Kristaus pažinimas auga vystanti sąmoniai ir jos vystymusi nėra galo. Paprastai gyvenime atsiranda abejonių ir problemų. Kai tai atsitinka, išgyvenamos Velykos, ieškant atsakymų. Ne galvoje, bet širdyje. Ten, kur šventoji dvasia turi katedrą. Įėjus į velykinę paslaptį išmokstame veikti sąmoningai. Pagal protą ir pagal meilės įstatymą. Jeigu norime išspręsti ego problemą, turime įeiti prie šaknų, būtent prie proto, kuris suteikia ego egzistenciją. Todėl klaida gali būti taisoma tik pačiame mąstyme. Svarbu skatinti protą, kad šis atsisakytų savo netikrų kūrinių. Tiesos dvasia padeda mums viską matyti iš Dievo perspektyvos. Šitaip pradedama mūsų sugrįžimą pas Dievą. Dievas galvoja apie mus begaliniai mylėdamas. Padarykime žmogų. Ir Dievas padarė darbą vertą savęs, daug nuostabesnį nei kad galime suprasti. Argi dabar nepriimsime džiaugsmingai
šio garbingo matymo vietoj vargingo savo paties paveikslo, su kuriuo gyvenome praeitie, kai matome ir priimame tai, kas tikrai esame. Esame vienybėje su pačiu savimi ir su Dievu. Mes atsiduodame šventajai dvasiai, kad bendradarbiautume visuotiniame išgelbėjimo plane. Praeityje mes visada gyvename nepatikliai ir įtariai, kad apsaugotume savo ego. Tikrasis aš nereikalauja apsaugos, nes yra nesunaikinamas. Ir tai jis žino. Išmokime gyventi pagal Dievo įstatymą, pagal šį įstatymą duoti, o tai yra tas pats, kas ir gauti atleidimą. Per meilę ir atleidimą keičiame ir atkuriame pasaulį, nieko nebelaikydami kalties kaliniais, juos paleidę einame išlaisvinti keliu. Išmok žiūrėti iš savo paties garbingumo į visų kitų garbingumą. Visi mes esame viena šeima, to paties tėvo motinos ir visus jungia tas pats tikslas. Kai atrandu, kad esu malonės stebuklas, kad esu nepasiekiama protui paslaptis, atsisakau save apibrėžti. Ir jau nebesvarbu, kaip mane apibrėžia kiti. Nustoju prisistatinėti dirbtinais vaidmenimis. Nebebandau nustebinti kitų, rodydamas, kad esu svarbus. Tada esu visiškai aš pats. Ir būsiu daug veiklesnis, kad ir ką bedaryčiau. Jei netapsite kaip vaikai, neįeisite į dangaus karalystę. Tai reiškia, pripažinti mūsų visišką priklausomybę nuo Dievo ir žinoti, kad turime visą jo meilę ir taip pat visą jo beribę galią. Velykos reiškia daugiau nebebūti prokuroru ir teisėju, bet tapti advokatu. Neteiskite ir nebūsite teisiami. Visada, kai teisiu ir smerkiu, teisiu save patį. Iš tikrųjų, kai žiūriu į kitus ir tai, ką matau, yra mano proto pagaminti vaizdai. Jei mano širdyje yra tik tai meilė, jie bus geraširdiški ir gerumą matysiu kituose. Jei į mano širdį įeina nemeilė, mano proto vaizdai atsispindi kituose. Todėl, kai kitus teisiu pats save. Tai, ką smerkiu, yra mano paties kūrinys. Kasgi mane išgelbės? Kai atrandu, kad kiekvienas žmogus yra paslaptis, nebepuolu į pagundą klijuoti etikečių kitiems. Nustoju teisti, nebėraunu, raugiu, užturiu savo brolius ir kelionės bendražygius. Taip susitinku su Jėzumi Kristumi. Dievo tėvo dešinėje. Išklausę šį vaizdo įrašą, nepamirškite paprenumeruoti mūsų kanalą, paspausti mygtuką patinka, bei palikti komentarą po video. Dėkojame jums, mėlyje, ir būsime jums labai labai dėkingi. Maldoje su jumis, karmelitiškas dvasingumas.